Jo, kažkas nepatiko, kažkas patiko, kaip ir kiekvienose rungtynėse, bet šiaip tai apibendrinus, tai turbūt padarėm šiandien žingsnelį į priekį, nes labai buvom išskyrus rungtynių pradžią ir pačią pabaigą, kur galėjom uždaryti anksčiau rungtynės, tai išskyrus tą pačią pradžią labai prastai pradėjom minkštai, bet šiaip tai sekėm visų rungtynių metu savo rungtynių planą, tikrai, tikrai buvom susifokusavę į jį. Ir kontroliavom didžiausią, turbūt Neptūno ginklą, tai yra tritaškius metimus. Manau, kad tikrai atkirtom jų snaiperius nuo tų reguliarių metimų, kuriuos jie paprastai išsimeta. Ir tikrai turiu atiduoti daug kreditų savo gynėjams, savo visiems žaidėjams. Būtent tos pirmosios minutės priklausė Neptūnui, tada jūsų minutės pertraukėlė ir atrodo komanda visai kitaip. Įkvėpė atrodo. Tas trumpas pasitarimas. Ne, tos pirmos dvi minutės priminė tiesiog paskutinės rungtynės, kur mes tikrai netlikom savo darbo. Jiem tikrai minkštai ir šiandien matėm, kad kažkodėl antros rungtynės iš eilės po tokių rungtynių, kurios įvyko Ispanijoje, mes šitaip įeinam, tai tikrai su tuo nesitaikstėm. Ir dėja, bet reikia kartais žaidėjų žadinti, tai, bet tikrai žaidėjai sureagavo ir patys vienas kitą papušino. Tai, bet tikrai šiandien, sakau, su tritaškai susitvarkėm, bet su Wiley nesusitvarkėm ir turint omeny ateinančius oponentus, mums tas yra svarbu prieš tokius žaidėjus gebėti susitvarkyti, ypač turint tą tokią sudėtį didelį, tą vadinamą line-upą, bet mes šiandien su juo nesusitvarkėm. Tuo tarpu kitus Neptūno žaidėjus visai neblogai pristabdėt ir Gailių ir Girdžiūnais, pabaigoje ten susirinko šiek tiek tų taškų. Taip, labai didelis akcentas buvo į jų tą vadinamą skautinimo reportą ir tikrai, sakau, sąžingai žaidėjai atliko tą darbą ir jeigu pastebėjo su trim skirtingais žaidėjais, mes gynėmės tris skirtingas gynybos sistemas, kartais nebūdami tokiam fokuse mes pasiklystam tose sistemose, bet šiandien žaidėjai padarė gerą darbą ir esu dėkingas jiems už tai. Ir tikrai vadinasi galim skirtingas gynybas gintis vienose rungtynėse ir tą darysim dažniau. Varadis sužaidė karjeros rungtynės Lietuvoje. Kaip jūsų akimis jo pasirodymas? Tai susijęs su Elvaro nebuvimu, tai aišku, jam tas davė daug pasitikėjimo, jis turėjo savo šansą ir manau tikrai išnaudojo ir aš labai viliuosi, kad komandos draugai rodys jam daugiau pasitikėjimo, nes jis yra geras žaidėjas ir gal prireikia jam daugiau laiko, bet jis yra geras žaidėjas ir reikia jam daugiau pagalbos iš komandos draugų. Ši pergalė, aišku, po pralaimėjimo FIBA čempionų lygoje dabar laukia taip pat svarbios rungtynės su turkais, tai turbūt ir ta pergalė taip gerai įkvepia. Kiekviena pergalė įkvepia, tai Neptūnas gerai žaidžia šiemet, gal sunkiau pradėjo, bet tikrai dabar įsivažiavo, kiekvienose rungtynėse jie yra kompetityvus ir turi labai daug pavojingų ginklų ir išvykoj nėra lengva prieš juos laimėti paskutinį kartą, tarp kitko čia esam pralaimėję pernai sezone. Tai tikrai norėjusi pasiekti tą revanšą ir džiaugiuosi iš tą pergalę. Ir vėl žaidimas su dviem vidurio polėjais vėl neblogai veikia. Taip, tik norėtųsi daugiau indėlio iš mūsų ketvirtų numerių tiek polime, bet visų pirma gynyba. Pirmiausia, aš norėčiau pasveikinti rytą su pergalė. Iš tikrųjų atvažiavo nusiteikę matėsi, atvažiavo, kiek žinojom, iš vakaro ir matėsi, kad energija tikrai buvo jų labai gera ir tas vėl, sakyčiau, ta energija, agresyvi gynyba mus išmušė iš žaidimų. Atrodo, pradžia buvo nebloga, po to momentas, kur vėl kritom į duobę, lyg ir pavyko surasti žaidėjus, kurie sugebėjo truputėlį gražinti žaidimą ir iki ilgosios pertraukos, sakyčiau, dar buvom žaidime, bet trečias ketvirtis tikrai labai buvo prastas, truko tikrai pasigėdau energijos, sunkiai suradau, galbūt, žaidėjus, kurie darėtų vieni su kitais. Ir manau, kad būtent per tą ketvirtį ir pralošėm rungtynės. O po to lygtais energija pagerėjo, kažkiek tais atsitėsim, kas iš tikrųjų kažkiek tais ir džiugina, nes prie savų sirgalių, kad ne, tai nebuvo visiškas sutriušinimas, kažkokį parodėm dar charakterį galę, bet tai čia toksai, sakyčiau, vienintelis mažas toks laimės dalykas prie viso to negerų dalykų, kurie buvo. Šiandien tokia situacija, kad tas komandinis žaidimas sunkiai veikia, 11 rezultatyvių perdavimų, 12 klaidų, išmušė vilniečiai. Kažkiek išmušė, iš tikrųjų, buvo aišku momentas, kai ir keitėsi gynyboje, kurio tu automatiškai turi kažkaip atakuoti individualiai, o ne ieškoti vietomis, galbūt iš tikrųjų pasigėdau kažkiek tų tokių sprendimų, su kas liečia kamulio
vaikščiojimą aikštelėje ir galbūt kartais net ir sprendimą tokį atakuoti krepšį, kai pas kažkurio žaidėjus atsirado labai dėlė dvejonė pas mus, tai sakau, reikės truputėlį susirinkti viską ir persižiūrėti ir taisyti tos dalykus. Ryto komandą matėme žaidį ir dviem centrais, galbūt ir jums norės pabandyti atsakyti to pačiu, Vailis su Guščiu. Rytas dviem centrais žaidžia pačiškai visą sezoną, jie turi savo atkarpas, kai jie žaidžia su Echodu ir Kairiu, tai čia tikrai nebuvo kažkokia tais naujiena. Galbūt stengiamės iš gynybos pusės tuo metu laikyti vis tiek, ar tai Rinaldsą, ar tai Oskarą kažkietais, kad tą fiziškumą pat laikyti. Bet po to pat, kad iš tos pusės kartais jau bandėme ir žaisti iš polimo pusės, kai nes reikėjo ir vytis komandą. Tai, bet Rytas taip žaidė ir aš manau, jie toliau žais šitą sudėtimą. Vailis sužaidė labai solidžias rungtynes, eilinis dvigubas dublis, 14 atkovotų kamuolių, bet tokio šalia dar vieno žaidėjo, kuris taip pat patemptų, pritrūko. Tai pritrūko, šiai galbūt vietomis iš Hačkų Jogėlą pirmoje pusėje truputėlį, sakyčiau, gal perskubėjo su tam tikrais sprendimais, antroje pusėje įsijungė. Girdžiūno ir buvo geresnės, blogesnės atkarpos, tai kažkiek tai kiekvieno indėlio aišku pritrūksta, tai buvo Gailiaus galbūt geresnės, po to vėl prastesnės atkarpos, tai čia toks kaip prie kiekvieno gali pažiūrėti, bet faktas, kad turbūt vienintelis, kur pagal savo galimybę šiandien sužaidė, tai buvo Osnas Vailiai. Jūs pats treneriai buvot šiek tiek laiko iškritęs, išrikiuotęs, kaip tas jausmas vėl sugrįžus prie šoninės linijos? Tai kažkiek tai ir pasileido, galvoju, kažkiek tais trūksta galbūt, nes vis tiek kažkiek tais su asistentais buvo kitaip, dabar vėl grįžus, čia per kelias dienas reikia surinkti viską, vėl pagal save pasistatyti. Tos galbūt dar supratimo ir komunikacijos kažkiek tais irgi šiandien pritruko, tai irgi vienas dalykas, pats jau tą irgi jaučiau. Bet nieko, reikia grįžti, reikia įsivažiuoti, sezonas dar nesibaigė, tikrai yra dėl ko kovoti, yra atkrintamosios, reikia stengtis būti kuo aukščiau lentelėje, kad turėti truputėlį galbūt silpnesnį varžovą prieš save ir nieko žiūrime į priekį, reikia dirbti.